nebando prasižengti Vytauto krepšininkai, bet Žalgirio rezultatyvi ataka, sakyčiau, laidos ir laidoja Vytautą šiose rungtynėse. Kol kas, kaip jau minėjau, tik 25% pataikymas iš toli Lietuvoje. O čia ir alytiškių klaida. Puikiai dalinasi kamuoliu Lietuvos ryto komanda ir viskas baigėsi Drew Gordono dėjimu iš viršaus. Pavyzdinė greita ataka, puikus perėjimas iš gynybos į puolimą, rezultatyvus perdimas įrašomas Artūrui Jomantui. Dabar Nevėžio penkete, Simonas Kymantas aikštelėje, čia Džirajas Grantas, prieš jį trys varžovai, Sinica iš nugaros blokuoja Granto metimą. Nedažnai pamatysi, kad Grantas štai taip būtų sulaužytas. Ir toks atsakymas, kitoje aikštelės pusėje. Ne mano arenoje, sako Džirajas Grantas. Ir dabar... Šiandien irgi mažesnė nei įprasta, Deividas Loganas nežaidė ir jau turbūt rasiai galime sakyti nežais. O čia gražu. Corey Fisheris Drew Gordonui. Na, Drew Gordonas primena, jog tai jo brolis skraidė. Minutės pertraukėlę dar vieną turi. Ramūnas Cvirka, Vaidas Paulukėnas nebeturi ir Šiauliams teks kamuolį persivaryti. Donatas Sabeckis. Stringa ištės viduryje, perdavimas Gvezdauskui, gerą taką susikūrė Šiauliai ir dar Gvezdauskas pataiko iš 3.5 zonos. Tai yra pergalingas metimas, Šiauliai švenčia pergalę, štai tokia. Oho, reikės dar peržiūros Gintarui Vitauskui, bet na panašu, kad tikrai metimas turėjo būti atliktas laiku. Dar Gvezdauskas šiandien 13 taškų. Like and share.